Labas vakaras, gerbiama publika. Labas vakaras, mielos Lietuvos Violetos, Vilniaus scenos Violetos. Šiandien šį šventinį vakarą aš, muzikologė Jūratė Katinaitė, kalbuosi su 8 Vilniaus scenoje debiutavusiomis Violetomis Verdžio operoje Traviata. Nauji metai yra simbolinė data, todėl kad Traviata yra Lietuvos operos simbolis, o Violeta yra Lietuvos operos širdis. Taigi pristatau Violetas, bet aš pristatysiu pagal debiuto metą, ne taip kaip jo susėdusios. Pati pirmoji Violeta čia scenoje, kai šis teatras buvo atidarytas 1974-aisiais, buvo Violeta Sagaitytė. Toliau jos karjera po 4 metų tęsiasi Kaune, tai yra Kauno primadona, bet pirmieji 4 metai yra čia Vilniuje Violeta Sagaitytė. Toliau keliaujame į 1976-uosius debiutas, naujas debiutas, ir tai yra Irenos Milkevičiūtės diplominis darbas Violeta. Kitas dešimtmetis, 1984-ieji, šioje scenoje Violetos vaidmeniu debiutuoja Lilija Deksnytė. Lilija nuo 89-ųjų yra Bratislavos operos solistė, dainavusi Paryžiaus teatre, operos, Paryžiaus opera komik ir kitose scenose. Senokai mes jūsų čia nematėme, šiandien bus proga iš naujo susipažinti. Toliau keliaujame tik vienais metais vėliau ir tai yra Sigutė Stonytė, 1985-ieji debiutas šioje scenoje. Keliaujame į 1992-uosius ir tai aišku, kad tai yra Irenos Zelenkauskaitės debiutas Lietuvos nacionalinėme operos ir baleto teatre. 2000-ieji Julija Stupnianek debiutas Violeta. 2005-ieji debiutas Violeta Asmik Grigorian. 2015-ieji debiutas Violeta Jekaterina Tretjakova. Taigi turime tiek nedaug laiko, o tiek daug įdomių moterų, kurių ir įdomu apie jų Violetas išgirsti kažką, ir įdomu apie jų gyvenimą išgirsti, apie sceninį gyvenimą. Ne visų sceninis gyvenimas bėgo šioje scenoje, ne apie visas mes vienodai žinome. Bet pirmiausia klausimas toks, kurio niekam nepasakiau. Toks truputėlį provokatyvus klausimas, tai tiesiog, kuri pirma spontaniškai atsakys, manau, kad kitos papildys. Taip nutiko, kad Traviata yra labai reikšminga opera apskritai standartinėme operos repertuare. Moteris tapatinasi su personažu, publika labai myli Violetą, vyrai žavisi, moteris tapatinasi. Bet pasižiūrėkime, jeigu mes Violetą sutiktume gyvenime, tai yra moteris, dėl kurios tokio pritemdinto miegamojo ir pritemdinto saliono, vyrai palieka savo ryškiai apšviestus salonus, kuriuose dažnai liūdi visai kita moteris. Taigi Violeta yra moteris, kurios turbūt dauguma nenorėtų sutikti realybėje, nenorėtų, kad būtų jų gyvenime. Tačiau scenoje mes paradoksaliai labai atjaučiame Violetą, esame labai empatiški, mes mylime Violetą, bet gyvenime mes apie tokias moteris vartojame visiškai kitus žodžius, kitaip sakome. Taigi, į nieką nesikreipiu, kuri pirmoji sulaužys tylą ir pasakys. Sigutė. Aš pasakysiu apie tai, kad jeigu kas nors skaitė Honoré de Balzacą, iš esmės tai buvo žmogus, kuris iškėlė šitą moterį labai aukštai, būtent tokios profesijos, ir labai pažymėjo jos tą vidinį pasaulį, kur mes galvojam, gal jisai yra kitoks. Verdžio opera Traviata yra psichologinė opera, ir Verdis būtent kaip ir Balzacas iškėlė jos tą vidinį pasaulį, kuris yra žavus, ir publika jį priima. Ar kitos ką nors pridurtumėt? Prašau, Violeta. Žinot,
Aš manau, kad Violetos vaidmuo ir Violetos charakteris tai yra turbūt pats spalvingiausias operiniai muzikoje, pati spalvingiausia moteris. Ir manau, kad kiekvienoje moteryje yra nors mažytė dalelė, kažkuri mažytė dalelė Violetos, kažkuri spalvelė, kiekvienoje moteryje. Aš manau, kad ne tik tai viena spalvelė, kad kiekvienoje moteryje glūdi daug spalvų, bet tik tai priklauso nuo to, kuri spalva bus ryškiausia ir kuri spalva yra svarbiausia jos gyvenime. Ačiū. O jaunesnės kartos mūsų Violetos, ką galvoja apie savo heroją? Nu, visų pirma, tai aš nežinau, ne šiaip sau turbūt tiek daug filmų, tiek daug operų parašyta apie kurtizanės, geišas. Šiandienos laikais turbūt mes jas vadiname prostitutėmis. Kažkas matytame yra ir visgi, kaip ten bebūtų, man labai svarbu ir būtent kaip ir Balzakas, ir Verdis, kažkodėl apie tas moteris rašė, dėl kad tai yra žmonės. Nepriklausomai nuo to, kaip susiklosto jų gyvenimai, mes visi darome klaidas, mes visi turime savo kelius ir savo pamokas. Ir aš manau, kad labai norėtųsi, kad visuomenė kaip įmanoma greičiau išmoktų vertinti žmonės pagal jų žmogiškumą. Ir tas toksai, kažkaip mes labai įpratę vertinti žmonės ir situacijas pagal tai, kaip mes įsivaizduojame, kad kokie jie turėtų būti. Va, o viskas gyvenime turi tas dvi pusės, kaip jūs ir sakėte, kažkur vis tiek viena pusė kažkur liūdi, kažkas džiaugiasi, po to visą tai pasimaino, gaunasi kitaip, ta prasme, tai yra kelias. Ir Violeta yra žmogus, Violeta yra moteris ir tikrai taip kiekvienoje iš mūsų yra Violeta ir turbūt kiekvienoje iš mūsų yra ir ta kita pusė moterų, taip kad neteisk, nebūsi teisiamas, kaip sakau. O aš dar norėjau pridurti, kad Violeta jinai nesupaprastinam iki prostitutės, tikrai nebūtų Verdis, o Aleksandro Diuma parašęs apie tokią moterį. Violeta buvo aukštai išlavinta moteris, įdomi asmenybė su dideliu, jo, eskortas vadinasi. Eskortas, dabar, ne? Tai Violeta šiais laikais būtų eskortas, nebūtų paprasta prostitutė. Ir čia gal iškeliama irgi žmogaus asmeninė problema, bet šita problema yra nepriklausomai nuo nacionalybės, nuo tautybės, ar nepriklausomai nuo šalių, nepriklausomai kur žmonės gyvena, yra, problemos yra tos pačios. Ir vat būtent, kaip Asmik jau pasakė, visuomenė yra tokia labai stipri jėga, ir mes norim matyti žmonės kaip pagal taisyklės, kokias mes visuomenę nustatom. Bet iš tikrųjų ir daug žmonių žaidžia pagal tas taisyklės, o kiti žmonės nežaidžia. Jie gyvena savo gyvenimą ir jeigu jie turi pakankamai daug energijos, meilės ir vidinio turto, tai pritraukia kitus žmonės tada. Čia vadinasi asmenybė. Ir Traviata yra ta istorija apie tokią asmenybę. Ačiū. Julija? O aš tai naudočiau kitą terminą. Traviata. Iš italų kalbos, ką reiškia? Puolusi. Man šitas terminas arčiau. Va, o iš tikrųjų, tai jeigu ne Aleksandro Diuma sūnaus meilės istorija, labai graži, bet tragiška, tai pasaulis neišvystų, neišgirstų šitos nuostabios Verdi muzikos ir šito romano ir tų visų eilėraščių. Tai tikrai istorija žavi, tragiška, liūdna, bet kažkodėl norisi vis tiek prisiminti tą duetą Brindizi, tą meilę, kuri vis tiek jinai nugali galų galiausiai. Dar norėtų kas nors nuo širdies pasakyti apie Violetą? Irena. Aš norėčiau pasakyti, kad grožis vis viena nugali. Ir meilė taip pat nugali. Gėris nugali. Ir kaip ten bebūtų,
kokios bebūtų Violetos klaidos, bet Violeta niekuomet neprarado savo žmogiško aš ir jinai miršta labai tyra širdimi. Na, kadangi visos vis dėlto, tai dabar manyčiau, kad gerbiamoji Irena Milkevičiūtė irgi kažką pasakys nuo širdies apie Violetą, nes liko vienintelė ir vis dėlto manau, kad tiek daug dainavusi spektaklių tikrai turi savo požiūrį į Violetą Valery. Visų pirma, labai nuostabi muzika. Yra kompozitorius, turbūt, bet kuris kompozitorius niekada nerašytų apie, kaip sakant, bet kokį asmenį. Reiškia, jeigu parašė kompozitorius šiai moteriai, reiškia, jinai tikrai buvo stipri, mokanti mylėti, mokanti aukotis. Aš visada galvojau, kad dainuodama tą partiją visada galvojau, kad jinai turi būti stipri ir jos vokalinė ta irgi yra labai įvairiapusiška, nuo koloratūros iki dramatizmo ir čia turi ir balsas atitikti, kaip sakė, to, ko norėjo Verdi. Jisai kūrė būtent stipriam balsui, kuris turi labai gerą technika galbūt prigimtinė, kur arija to reikalauja. Ir dabar klausausi šitą operą, kažkaip tai jinai, negaliu jos ramiai klausyti, labai jaudinasi, tai yra, nu, Verdi yra Verdi. O apie kurtizanės yra labai puikus ir filmas, kur jos iš tikrųjų yra išsilavinusios, jos yra įdomios ir negalima galvoti apie tai, kad jos yra puolusios. Gyvenimas turbūt kartais padiktuoja tokius dalykus, kur žmogus ne visada, jis taip nukreiptas būna, kad jisai pasirinka tokį kelią, kitaip negali. Bet jinai stipri kovojanti moteris. Pritardama jums visoms, turbūt pasakyčiau, kad turbūt Violetos tas tikroviškumas ir ta tikra drama ir tas skausmas, kuris visada paliečia ir atlikėja Violetos vaidmens ir publiką, yra dar tas be galo aktualus tuo laiku įvykis, tikras įvykis, nes dar 19 amžiaus pirmoje pusėje yra be galo daug tokių trafaretiškų siužetų, mūšiai, tautų išsivadavimas, mitiniai personažai, karaliai, o staiga mes scenoje pamatome moterį Verdžio operoje, kuri realybėje, ta tikroji jos prototipas, buvo mirusi vos prieš 6 metus. Aleksandras Diuma knygą apie savo meilę Marie Duplessis parašė praėjus metams po Marie mirties, kurtizanės garsiosios Paryžiaus. Tai vadinasi, tiesiog skausmas draskė krūtinę ir visa tai yra labai gyva, šviežia ir kaip nebūtų keista, praėjo daugiau nei 150 metų, bet tas tikrumas ir tas tikrasis skausmas ir istorijos tikroviškumas, jisai turbūt ir yra tas tikrasis raktas, kodėl vis dėlto mes taip jaudinamės kiekvieną kartą žiūrėdami Violetą ir kodėl turbūt dainininkiai tai yra labai brangu. Bet mano kitas klausimas yra dabar apie jūsų asmeninį raktą į Violetą. Tai yra labai sudėtinga rolė. Jau užsiminė apie tai gerbiamoji Irena, kad tai yra sudėtinga techniškai. Pirmas veiksmas yra tikrai labai sudėtingas ir visada kvepuoju su dainininkė, ar viskas jai pavyks, ar sėkmingai jinai išsikapstys per tą kavatiną. Ir būna tokių stebuklingų momentų, kai tu atsipalaiduoji ir jau nebegalvoji. Vadinasi, dainininkė yra tiek stipri ir šiandien jai yra tas vakaras, kad ir publikai didžiulė šventė, ir jai pačiai išskirtinė diena. Tai ar yra kažkokie žmonės, kuriems jūs pirmiausia norėtumėt padėkoti ir už ką, kurie jums padėjo vis dėlto negražu žodis, bet susidoroti su šiuo vaidmeniu? Na? Aš tai tikrai esu dėkinga savo techniką poniai Giedrei Kaukaitei, pas kurią studijavus esu Lietuvos muzikos akademijoje. Ir
technikos dėka įmanoma dainuoti labai sunkias partijas lengvai. Aišku, nuo to priklauso, su kuo dainuoji ir kas diriguoja. Žinokit, čia yra raktas į soprano Violetas, Liučijas ir taip toliau. Va, Asmik dainavo dar sudėtingesnės partijas, vokišką repertuarą ir taip toliau. Bet žinokit, yra tikrai daugybė faktorių, ar režisūra netrukdo, ar dirigentas labai padeda. Dirigentas gali dainininką kaip ant sparnų nešiot, taip ir nukankint. Tai čia vat, publika dažnai to nežino, su kuo mes Violetos susidurėm scenoje, ar ne? Sigutė, laukiam jūsų komentaro. Labai sudėtinga, kam konkrečiai dėkoti. Nežinau, gal, nes išeini mokslus techninius tuos, vadinamus, esi dar labai jaunas. Ir aš jauna dainavau Violetą pirmą kartą ir išdainavau ją 12 metų. Iš tikrųjų, tai nėra trumpas laiko tarpas ir ji labai keitėsi. Jeigu pradžioj buvo nedrasi visą virpantį ir daugiau dainuota iš intuicijos, nes tos technikos ten labai daug nepritaikysi, labai taip staiga ir ji yra labai įvairi Violetos partija, todėl kad yra ir koloratūros, dramatizmas, lyrizmas ir taip toliau, čia profesionalai visą šitą žino ir kaip tą išreikšti, tai ta technika tokia kažkur tai plaukėdavo labai nekonkreti ir daugiau pasiduodavo intuicijai ir tiesiog kaip aš save atsimenu, tiesiog išrėkdavai iš savęs tą visą partiją. Paskui metai, kai bėgo, tai jį pradėjo gilėti ir labiau rimtis ir į techninius elementus, labiau tą dramatizmą, kaip aš įsivaizdavau Violetą, visgi dramatiška, tokia tragiška asmenybė, kuri neša savo tą tokį vidinį tą tokį jausmą, kad mirtis šalia, vis tiek tas pas ją visada buvo, kiek jį linksma bebūtų. Ir stengiausi visą tai perskaityti per Verdžio muziką, būtent tą dramatizmą ir vokalas atatinkamai ėjo irgi tą linkmę. Reiškia, buvo labiau dramatinis arba išaiškingesnis, tai su metais tobulėjai. Na, o mano tai buvo pats pirmas spektaklis šioje scenoje ir buvo labai atsakinga, nes tikra scena, tikri rūbai, tikras pastatymas, Nerijaus Petroko, tarp kitko, labai švarus, klasikinis. Ir 2000 metai, gegužės 13 dieną, jūs įsivaizduokit, aš jau nežinau, mano ten širdis buvo kulnuose. Ir dar vakaras skirtas mūsų primadonai Elenai Čudakovai, kuri buvo nuostabi Traviata. Supranta, tai tas jausmas neapsakomai, dabar vat, aš jums kalbu ir man tiesiog vat, visas kūnas dreba. Tai iš tikrųjų, kam dėkoti? Daug kam. Likimui. Pedagogiai Irenai Laurušeniai, Nerijui Petrokui, kuris iš tikrųjų labai su mūsų visa komanda kruopščiai dirbo, nagrinėjom kiekvieną personažą, kodėl, kas, kaip, aišku, pradėjau nuo Aleksandro Diuma romano, vat, ir maestro Viržonis labai tikrai labai palaikė, labai patogus tempai, tiesiog kvepavo su tavim, sekė. Violetos partija išties labai sudėtinga yra vokaliniai literatūroje, todėl kad pirma arija parašyta kaip ir koloratūriniam sopranui, nes ten labai daug smulkios technikos, ruladų, tesitūra aukšta, dar aukštesni balsai net mi bemolį dainuoja pabaigoj. Va, o antras, trečias veiksmas, jau nuo antro prasideda dramatizmas ir vėl viskas tai iš tikrųjų reikalauja labai didelės ištvermės. Ir tiesiog, nežinau, dėkoju likimui, kad galėjau atlikti šitą vaidmenį.
gal ir nelabai ilgai, nes po to kažkaip greitai nuėmė tą pastatymą, atsirado kitos rolės ir taip toliau, bet visada šiltai prisimenu. Ir dar neseniai peržiūrėjau tą įrašą, tai taip nustebau, kad po kiekvieno numerio, po duetų, po arių, visiems tai publika plojo, kad nu, tikrai dabar pasigendu to dalyko. Ačiū. Prašau. Man gyvenimas suteikė ypatingą dovaną, kad mane ketvirto kurso studentė, magiškos maestro Rimo Genišo rankos vedė mane nuo pačio mažiausio, žemiausio laiptelio, nuo pačio pirmojo akordo violetos iki pačio paskutinio. Ir tai buvo didžiulė laimė. Vis tik tai penktam kurse aš jau debiutavau, ketvirto kurso pabaigoje buvo priimta operos teatrą ir debiutavau mane. Rimas Genišas, maestro Rimas Genišas atvedė mane į šitą sceną. Ir ką aš ir 75 metais po debiuto, kuris praėjo labai sėkmingai, aš parašiau eilėraštį skirtą maestro Rimui Genišui, kuris taip ir vadinosi Keli akordai iš Traviatos. Aš norėčiau, kad jūs paklausytumėt. Tai trumpas, nebijokit, aš ne kokia grafomanė, aš tikra poetė ir paklausykit, čia Irutė Zelenkauskaitė ką tik man neseniai parašė, perskaičius tą eilėraštį. Nu, Violetai, žinot, šitas jūsų eilėraštis, tai kaip peiliuku į širdį kiekvienai Violetai. Tai paklausykite, gal jūs ir pajusite tą peiliuką. Dar noriu pasakyti, kad prieš kiekvieną spektaklį aš slapta ant dirigento pulto padėdavo po baltą gvazdiką. Ir pagaliau jisai suprato, kad tas gvazdikas buvo nuo manęs. Tai čia pati... Kaip kamelija. tai ta pati pradžia eilėrašio, kad jūs suprastumėt. Ant dirigento pulto vėl gvazdikas. Lietai užgesta salėje šviesa, tarp smuiko stygų valsas užsiliko. Aš rankų skrydyje užsilikau visa. Tik baimė atsitrenkti veidrodinę tiesą, kaip praeitis vis inkščia iš kampų. Jau padvelkė kamelijos pelėsiais ir nuodėmė prisidengė saugiu kapu. Kas pastebės, kad uždanga nubluko, už meilę geriam nevilties dugne. Ką pasilikt, atšipusią motyvo šūkę, padėk man, Dieve, ir globok mane. Abi mes atsiklaupsim, Violeta. Nurims krūtiniai tirpstanti gėla, kai salėje neplos, bus viskas iškentėta. Ir paskutinis forte, ir tyla. Violeta Sagaitytė, poetė ir dainininkė, kelių knygų autorė ir daugybės lietuvių kompozitorių dainų tekstų autorė. Taigi, tęsėme mūsų temą, mes grįšime prie Rimo Genišo, bet aš norėčiau dar pabaigti, išsiaiškinti su kitomis Violetomis apie jų tą vaidmens susivokimą vidinį ir tuos galbūt žmonės, kurie iš tikrųjų jums padėjo. Aš noriu pasakyti, kad mano pirmasis įspūdis ir mano sprendimas tapti dainininkę atsitiko, kai man buvo gal kokie 6 ar 7 metai. Nes tėvai pasiėmė mus į naujametinį spektaklį, Traviatą, kuriame dainavo Elena Čiudakova. Aišku, tada mano supratimas buvo toks, kad kokia graži suknelė, aš noriu stovėti tenai ir noriu dainuoti taip, kaip jinai dainuoja ir atrodyti taip, kaip jinai atrodo.
Bet su laiku, mokiausi meno mokykloje Čiurlionio, ir su laiku aš galvojau, kad gal mane tas apleis, gal vis dėlto eisiu kažkuriuo kitu keliu. Ne. Ta traviata, ta jos, reiškia, sempre libera, čia antroji dalis, ta kavatina, reiškia, tos arijos, manęs neapleido ir 14 metų būdama aš jau ją spiegiau. Taip pasakysim, nedainavau, bet spiegiau. Tai ir tas liko, ir už tai buvo kaip didžiulė dovana, kai Rimantas Siparis pasiūlė 5 kurse daryti kaip diplominį darbą. Tuo labiau, kad mes prieš akis visą laiką turėjom nuostabę vieną Violetą, kuri tikrai mes vaikščiom kiekvieną vakarą klausyti, ką jinai bedainuotų. Čia Irena Milkevičiūtė, nereikia jums visiems aiškinti, kad iš tikrųjų čia visą gyvenimą buvo, galiu pasakyti, mano vokalo pedagogas, nes nesimokiau pas ją, bet aš jos klausiau ir iš jos mokiausi. Taip, kad į traviatą tas kelias buvo į Violetos vaidmenį, buvo tikrai labai jautrus ir labai jaudinantis. Ačiū. Taigi, Irena, gal dabar jūs ir prateskite, tik ką jūs paminėjo kaip etaloninė šios scenos Violeta? Na, turbūt, kaip čia pasakė, aš turbūt irgi likimai sakyčiau, dėkinga, dėkoju nuo pat pirmųjų, kad aš atsidūriau kaip dainininkė tame kelyje. Ir taip pat mano diplominis darbas buvo traviata. Taip pat labai turbūt be galo dėkinga maestro Genišui. Jo dėka, aš sakyčiau, jis padrasino aplamai, kad aš į teatrą ateičiau. Ir diplominiam darbė jisai dirigavo ir taip pat spektaklius, kuriuos mes turėjom kartu. Tai buvo be galo tolerantiškas, visada mokėjo ir išklausyti ir leido ir tau pačiai, reiškia, niekada diktato nebuvo. Ir turbūt šiam žmogui aplamai labai labai dėkinga esu. Nu, dar traviata, kai Laskalo šitą stažuotę turėjau, tai ten irgi buvau pakviesta į Parmą 10 spektaklių, bet likimas susiklostė, kad neįvyko. Neišleido sovietų valdžia, kodėl? Nu, taip jau išėjo mums tenais, už tos geležinės sienos ne visada mums įvykdavo tai, kaip turėdavo įvykti. Bet koncertuose arija, visada mėgau labai šitą pirmąją ariją dainuoti ir italai be galo žmonės, kurie reaguoja į aukštas natas ir taip toliau, aš jas turėjau iš prigimties turbūt. Tai ir taip pat nešiodama stutę, taip pat aš traviatą klausiausi ir prisimenu, kaip smarkiai reagavo jinai. Turėjau išeiti net iš spektaklių klausantis, reiškia, bet tikrai surišta mano tam kelyje kūrybiniam labai daug, kas liečia traviatą. Mano trečias spektaklis, tarp kitko, traviatos buvo Lodzės teatre. Mes Lodzėje dainavom su maestro Noreika ir operos teatras Lodzės nuėmė savo spektaklį ir paprašė dar vienos traviatos. Nu, kažkur tai džiaugiuosi ir tokiu savo kelionę į šį spektaklį. Ačiū. Ir dabar Asmik, tai kelerių metų jau išmokot Violetą, ar jau iščiuose turėjot visą tą? Čia kaip tik apie tai, apie ką mama pasakė, tai aš visą gyvenimą dar iki šiol niekaip nesuprantu, ar tai yra didžiausia dovana, kokią aš turiu, ar didžiausias prakeiksmas. Turbūt ir viena, ir kita, todėl kad iš tikrųjų tai vat... Galbūt netgi čia tas atsakymas dėl to, kad iš tikrųjų aš dar iššiuose visą tai girdėjau, tai man davė, aišku, kažkokį begalinį didelį žinojimą ir tą tokią kažkokį žinojimą, kur link aš einu, tą ausį, kur aš norėčiau būti, bet tuo pačiu, aišku, tai buvo
aš negalėčiau šiandien pasakyti, kad, pavyzdžiui, aš su Traviata susidorojau. Aš manau, kad šitą rolę kaip tik tai vat, aš palikau, nesusidorojau su ją, nes aš visada turėjau begaliniai didelę paniką. Man kažkaip niekada nepavyko jos padainuoti taip, kaip aš norėčiau. Ir aš tikrai labai daug bandžiau, aš faktiškai ją turbūt 10 metų dainavau, kol aš supratau, kad gal tiek to. Yra tų rolių, palieku aš tą Traviatą, gal kada nors prie jos sugrįšiu. Dabar turiu pasakyti, kad yra toksai truputėlis sportinis kažkoks interesas, vat, pabaigti tai, ko nepadariau, kaip manau. Va, o padėkoti, aš kaip visada turiu labai labai tiek daug žmonių, kad man atrodo, čia reikėtų viso atskiro vakaro, bet aš pasistengsiu, tai be abejo, kad visų pirma esu dėkinga savo tėvams. Su tėčiu Traviatą dainuodavau dar 4 metų, vat aš tą mama sako, kai čia iš kur tu vyriška, žinai, tekstą, tai sakau, tai, kad aš visą gyvenimą jį ir dainavau. Va, tai visų pirma be abejo, kad šitai didelį gyvenimo dovanai turėti tokius tėvus, o po to, aišku, Jonathanui Milleriui, kuris beje ir atsivežė mane į Vilnių, į šitą Traviatą. Britų režisierius 2005-ųjų Traviatą. Mes su juo 2004-ais Don Juaną statėm kartu ir jisai sako, palauk, tai aš statu Traviatą Vilniuje, aš noriu, kad tu būtum. Va, ir aišku, kad aš buvau galbūt stipriai per jauna, tai buvo mano antra rolė iš esmės, jo. Aš esu dėkinga Gintautui Kevišui už tai, kad jisai visgi kažkaip tai pasitikėjo ir turėjo tos drąsos išleisti mane, nors aš manau, kad abejonių buvo labai daug. Va, ir dar turbūt labiausiai norėčiau padėkoti Jonui Aleksai, nes jisai turėjo diriguoti šitą pastatymą ir aš atsimenu, kad aš dar pasakiau, berods taškinai teoliai, sakiau, kad aš niekada nenorėčiau ateiti į šitą teatrą, bet labai noriu suspėti su Jonu Aleksa padirbti. Ir jisai, aišku, tą naktį ir mirė, bet aš kaip tik kontraktą jau buvau pasirašius. Tai va, tai dėl to, kad aš atsidūriau teatre, tai tikrai reikėtų padėkoti Jonathanui Milleriui ir Jonui Aleksai. Va, ir be abejo, kad Gintautui Kevišui už pasitikėjimą ir drąsą paimti tokį jauną žmogų. Ir aišku, pastatyme tuo metu buvo tikrai, aš labai gerai atsimenu žmonės, kurie laikė mano ranką, kai aš visą tirtėjau, aš sakiau, aš viskas, aš negaliu išsižioti, aš negaliu pajudėti. Ir tikrai buvo žmonių, kurie labai stipriai mane palaikė. Tai va, tai tikrai, jo. Labai labai daug žmonių yra, kuriems norėčiau padėkoti, nes tų Traviatų buvo labai daug ir tų žmonių buvo labai daug ir jo, čia galėčiau, žinokit, kalbėti atskirą, kada nors vakarą pasidarysiu tą temą. Padėkų vakarą. Katerina, mes jūs išgirdome 2015-aisiais, tai prieš 6 metus jūsų Violeta ir tai nebuvo pradedančios dainininkės debiutas, tai buvo labai brandžios dainininkės įspūdingas pasirodymas. Labai gerai prisimenu tą spektaklį. Mes nežinome, kas yra liudininkai jūsų rengimosi šiam spektakliu, šiam vaidmeniui, tai kokia yra ta istorija, kaip atėjo Violeta pas jūs? Nu, aš po Lietuvos buvau trumpai iškeliavus į Zalcburgą, o paskui po 2 metų stažavimus tenais nutupiau operos studijoje Hamburge. Ir tais laikais labai, labai svarbu, labai gera valdžia buvo. Jie mus augino, operos studijoje buvo labai stipri, mums duodavo pagrindinės partijas, didelės partijas irgi, vidutinės partijas, ne tik po 2 frazes. Ir aš prisimenu, aš atėjau į operos studiją, būdama 28 metų ir padainavus ten Muzetę, dainavau Oskarą, ar dainavau Valenciennes, Liustigė Vitvė. Ir aš prisimenu, kad castingo direktorius manęs klausė, sako, Katerina, tu nenori Violetos padainuoti? Aš sakau, palauk, duok man porą metų, bent 30, nu kažkas, nes aš žinau, kad čia yra jaunų dainininkų problema ir vat profesorė Kaukaitė irgi pastoviai sakė, Katerina, tavo balsas yra tamsus, tave norės pastoviai nustumti ar į tamsesnį, ar į stipresnį repertuarą, tu laikykis kuo ilgiau, šviežiai ir lengvai ir neeik per anksti. Ir aš žinokit ten Hamburgo
teatre mačiau, kaip dideli dainininkai laužo balsus su akustika arba jau nebegali, net laiko partijas. Ir va čia man buvo irgi toksai dalykas. Aš luktelėjau ten porą metų ir debiutavau tenais su Traviata. Tais laikais ten buvo Simone Young, vyriausia dirigentė, ir jai patikdavo viskas atidarytai. Jokios kupiūros, ne vieno žodžio nebuvo kupiūruota. Tai va, o pastatymas buvo modernus. Akustika Hamburgo nėra lengva. Čia yra modernus teatras su panašia akustika kaip čia. Ir jeigu tenais atidarai sceną, balsas į salę nesklinda. Aš juokiausi, aš sakau, čia man gera mokykla, jeigu aš Hamburgė galiu dainuoti, aš galiu dainuoti visur. Ir gaunasi taip, kad paskui, jeigu ateini į geros akustikos sales, tai tiesiog ten plaukio. Bet va ta Traviata, ant jos aš išmokau daug. Ten buvo modernus pastatymas, visiškai atvira scena, akustiškai sunku, ir dar Traviata turėjo bėgti dainuojant ariją. Čia buvo tokia... Kaip čia sukėsi ratu sukėsi scena, ir Traviata turėjo sempre liberadeci valčiare didžiojančioje, ir žodžiu, mes ten ieškom visokios, nu tai jūs įsivaizduokite, tokios Traviatos jau atrodo sunkiau nebegali būti. Ir kaip vat, visos mes žinom, yra šita partija yra techniškai sudėtinga. Bet jeigu geras dirigentas, ir man pasisekė ten su dirigentu, toks Aleksandras Žuel dirigavo, jisai nu, tokį pojūtį tempams turėjo, kad aš tiesiog su tokiu pastatymu, kuris vargina, ten turėjom duetą dainuoti, va taip, va moderniose mašinytėse gulėti, va taip tu turėjo, visaip. Ir žodžiu, per dvi savaitės repeticijas aš tą Traviatą įdėjau, ir aš, nu, va taip pat atėjau. Čia jūs turėjot irgi modernų pastatymą, į kurį aš buvau įvesta pirmą kartą, ir taipogi nebuvo labai lengva, nes irgi scena buvo atidaryta. Šitas pastatymas akustiškai labai padeda. Labai padeda, ir aišku, padeda kostiumai. Tai vat man, aš labai laukiu tos Traviatos, nes aš prisimenu, kai aš studijavau, aš mačiau Asmik tame Irena Milkevičiūtė ir Sigutė Stonytė, ir tave daug Traviatų, ir aš visą laiką norėjau tokio gražaus pastatymo. Ir dabar labai džiaugiuosi, kad galėsiu sudalyvauti. Tai publika, jūs išvys naujametį vakarą, Violeta. Tai jo. Bus Katerina Tretjakova. Irena Zelenkauskaitė liko nepapasakojusi apie savo Traviatos Violetos atėjimą į sceną. Vieną galiu pasakyti. Didžiulį ačiū Rimui Geniušui. Jis buvo mano operos studijos vedlys akademijoje ir padėjo ruošti. Ir kai aš debiutavau teatre, ilgai palaikė, neleido į sceną, kad atidirbčiau viską, švarutėliai viskas būtų. Nuostabus buvo dirigentas, nuostabus žmogus, padėjo... Ir stilistiškai, ir vokaliai padėjo subrandinti tą vaidmenį. Tiesiog turėčiau jam padėkoti, nes šiam teatre dainavau tris pastatymus. Ir labai nesenai dar baigiau Violetą dainuoti. Tai didžiulis ačiū. Ir didžiulis ačiū teatrui, kad suteikė tą galimybę, kad aš galėjau realizuoti save. Daugelis jūsų minėjo Rimą Geniušą, ir tai turbūt yra vienintelis žmogus, per kurį Traviatos tradicija atėjo iš valstybės teatro, ar ne? Todėl, kad Rimas Geniušas nuo vaikystės lankėsi Kaune valstybės teatre, prieš karą jis pradėjo groti ten, dirbti koncertmeisteriu,
tuomet jau atvažiavus operos ir baleto teatrui į Vilnių 48 metais, Geniušas tapo, jau buvo tuo metu vyriausiu dirigentu ir jis ilgai labai dirbo, daugiau nei 40 metų. Tai vat, man atrodo, kad jis buvo toks tiltas tarp ano Kauno teatro ir čia Vilniuje teatro ir tos tradicijos, nes juk praktiškai neįmanoma įsivaizduoti, kaip galėjo Smetonos laikais skambėti Violeta, kokie buvo tempai, kokie buvo reikalavimai, kaip dainininkėm buvo, iš ko iš jų reikalaujama, kokie buvo pagaliau štampai anos Violetos. Ir man atrodo, kad per Rimo Geniušo tą, ko jis iš dainininkių reikalavo, buvo galima įsivaizduoti tą tokį pirmavaizdį lietuviškosios traviatos tradicijos, jeigu apie tokią galime kalbėti. Tai Sigutė, kažką norėjote pridurti, tai dabar ir laukiam jūsų. Bet jeigu reikia, pridursiu. Ne, jūs kalbat apie Rimą Geniušą, tai aš atsimenu, pats man švenčiausias toks nuostabiausias dalykas buvo, aišku, kad man buvo paskirta Anina, bet maestro sakė, Aninos nedainuosi, dainuosi Violetą, bet tokia istorija. Bet jis dirigavo dar, kai jam buvo 80 metys, man atrodo, jeigu aš neklystu. Sudirigavo pirmą veiksmą. 96-ieji turbūt, taip? Taip, ir man buvo garbė dainuoti tam spektaklį, jisai pasirinko mane. Toks labai keistas jausmas, kai įžanga grojo, girdi tą temą, galvoju, kaip reiks sudainuoti, nes buvo pilna burna graudulio. Ir su tokiu jausmu dainuoti yra labai sunku. Tai yra Rimas Geniušas, kada nereikia nieko kalbėti. Tai buvo viskas muzikoje, jo labai santūrus judesiai, jis pats labai santūrus. Kažkokia tokia lengva muzika tose minkštose rankose. Vokalistui tai yra laimė su tokiu dirigentu dainuoti. Ir kada aš tiesiog, man būdavo toks jausmas, kai maestro diriguodavo, kad dirigento spektaklyje nebuvo. Čia yra pats nuostabiausias jausmas. Reiškia, tu susilieji su muzika ir kažkur tai nuskridai. O tas, ta gumulį, ta, tokį gumulą gerkliai dar dabar prisimenu. Ar kuri dar prisimena kažką apie Rimą Geniušą, kur vertėtų pasakyti, įgarsinti, nes laikas tai bėga. Aš vakar ruošdamasi šiam vakarui buvau apstulbusi, nes buvau tikra, kad kas nors iš violetų, gyvų violetų, kurios gali dalyvauti, yra debiutavusios dar aname Basanavičiaus gatvės teatre. Ne? Ne, visos, kurios esate čia ir kurios šiandien negalėjo būti, nes Joana Gedmintaitė ruošiasi spektakliui, ji šiandien negali būti su mumis, Raminta Vaicekauskaitė, Viktorija Miškūnaitė, šį vakar koncertuoja, bet ir iš vyresniųjų, ne, visos jau esate šio teatro vaikai, jau debiutavusios, gavusios krikštą būtent šiame teatre. Prašau. Aš labai trumpai tik žinau, kad maestro šį spektaklį diriguodavo atmintinai, kadangi jis labai labai daug tų traviatų, nežinau kiek jų yra, gal pas jų skaičius yra, tai čia toks faktas. Aš dabar nepamenu, bet jis visą gyvenimą rašė dienoraštį ir stropiai skaičiavo spektaklius ir atsimenu, tą yra pasakojęs ir jo sūnus Julius Geniušas, taip pat dirigentas, dabar diriguojantis šią naująją traviatą taip pat, yra pasakojęs, kad dažnai jie naujametę traviatą diriguodami čia tėvas Vilniuje, sūnus Kaune, per pertrauką susiskambindavo ir pasitardavo, kaip sekasi, kaip, žodžiu, kaip vyksta spektaklis. Tai tie prisiminimai iš tikrųjų yra labai jaudinantis ir tai turtina mūsų istoriją. Bet dabar man atrodo, kad metas prisiminti tokį dėmenį šios operos kaip Alfredą. Dabar bus proga įsiaiškinti, kuri Violeta yra neištikimiausia, kuri turėjo daugiausiai Alfredų. Aš labai gerai prisimenu šviesaus atminimo Sergejaus Larino, Lilijana, jūsų vyro
pasakymą, jis dažnai čia viešėdavo, jau nebebūdamas šio teatro solistas, jau būdamas garsus pasaulyje tenoru. Atsimenu, su juo dariau interviu prieš kažkurią čia Traviatą, kokiais nors ten 98-ais, 6-ais, tiksliai nebeatsimenu, kuriais metais. Ir va, nu, tai paklausiau jo požiūrį į tą operą, kai jūs čia dabar dainuosite po didelės pertraukos Vilniuje, sako, nu tai čiagi mano mažas vaidmuo, nėra čia kot kas tas Alfredas, čiagi yra soprano opera, visi kiti yra tik priemonė. Bet aš dar norėčiau pasakyti tokią dar vieną istorinę iliuziją. Edmundas Gedgaudas yra pasakęs, prieš kariu turėjome Traviatą su Alfredu centre, tai yra Kipras Petrauskas ir jo visas anturažas. O pokariu su Violeta, jau nebe su Alfredu, tai buvo Elena Čiudakova, kuri iškėlė Violetos vaidmenį ir kurią dar kai kurios iš jūsų gyvai matėte. Taigi, Alfredai. Tai kadangi aš būsiu, matyt, trumpiausia, nes aš matyt, buvau ištikimiausia Violeta, kadangi dainavau ją tikrai labai, labai trumpai tik tai šiame teatre, nes toliau mano karjera jau truputį kitų kelių, stipresnio soprano kelių. Tai mano gyvenime buvo trys Alfredai. Tai buvo mano vyras, Sergejus Larinas, buvo Bronius Tamašauskas ir buvo Vytautas Kurnickas. Tik tai tuos tris turėjau. Aišku, visą gyvenimą svajojau dainuoti tik tai su Sergejum. Ar taip paprasta dainuoti su mylimu vyru savo sutuoktiniu operos scenoje? Jūs žinot, nesunku, kai žmogus vienas kitą supranta ir kai prisitaikai viena banga pradedi dainuoti, tai visiškai tas pats. Nes tas, ko nepasakai scenui, paskui namuose viską išpili. Violeta, kurios Violetos Alfredai yra. Tai gal tada aš jau antras numeris, pati ištikimiausia vos ne. O, prašau, dainavau prašau. Su Edgaru Montvidu tik tai. O. Ir kaip? Taip, puikiai, jisai buvo mano kursiokas. Ir mes visi tokie buvom kurse ambicingi, kiekvienas su charakteriu, tai vat kaip repetavom, tai ten visko buvo ir galbūt ir kažkokio šaltuko, ir iš mano pusės, ir iš jo, bet žinokit, spektaklyje, tai aš tiesiog buvau nustebusi, jis niekada to nedarė. Po antro dueto, po Brindizi ir dar yra vienas duetas nedidelis, Alfredo ir Violetos. Jisai mane pabučiavo, bet taip, nu, natūraliai, to, nu, per repeticijas to nebuvo, žinokit, ir taip ilgai. Vat čia tai vyksta kūryba ir vaidyba ir tas tikras teatras, kai scenoje gali kažką tai pridėti, interpretuoti, aišku, į temą, nuo savęs, suprantat, tai vat tokia ištikimybė, žinokit. O šiaip ir gyvenime esu ištikima labai. Kas sekantis? Nu, toliau prisipažinimų vakaras apie Alfredus. Violeta. O mano ir gyvenime, ir scenoj man šiaip jau tarp vyrų labai sekėsi. Tikra bet, operos artistė. Taip. Pirmas mano Alfredas tai buvo šviesios atminties, Algirdas Šiplys, aš su juo debiutavau ir daug spektaklių su juo dainavau. Na, teko garbė man padainuoti ir su Gehamu Grigorianu spektaklį, taip. Teko garbė padainuoti ir su Virgilijum Noreika. Dainavau su Broniu Tamašausku, su Jonu Antanavičiumi, su Eduardu Gutausku. Tai vat štai, kiek vyrų mane supo. Kiek Alfredo. Irena, jūsų Alfredai. Mano diplominis darbas, pirmą Traviatą, tai su Bronium Tamašausku, o paskiau labai daug spektaklių su maestro Noreika Virgilijum. Taip, jūs buvo dešimtmečio pora, Violeta ir Alfredo. Turbūt neseniai turėjom duetą su Prutkausku, su Montvidu, irgi iš Traviatos duetą, tai čia visai prieš porą metų tik tai. Bet tai turbūt tiek. Nu. Jeigu jau prisiminėt maestro Noreiką, tai... Aš irgi norėjau jūsų klausti, nes aš tai taip. Atsimenu įrašą su Virgilijum Noreika, jūs buvot visiškai jaunutė.
Tai kaip jūs jį nutilėjot? Ir dabar dar nelabai sena. Tai suprantat, su maestro Noreika, tai buvo duetas, iš tikrųjų buvo naujametinis kažkoks tai vakaras Rotušiai. Ir man teko garbė, kad jis mane pakvietė iš tikrųjų su juo padainuoti. Tai dar ir nuotraukos yra, tai aš buvau tokia laiminga, žinot. O po to, po šitos Traviatos teatre, tiesiog buvo projektas įrašyti Traviatą lietuvių kalba. Ir man taip pat pasiūlė ir su maestro Noreika, bet aš turėjau išmokti lietuvišką tekstą. Jisai tai žinojo. Čia Audronė Žigaitytės projektas taip, buvo. Taip, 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 taip. Dirigavo tai Modestas Pitrėnas. Taip, tai vat, teko garbė, džiaugiuosi. Nu, aš tai turbūt būsiu tikriausia Traviato to klausimu, nes aš, žinokit, neatsimenu visų savo partnerių, man reikėtų, aš niekada neskaičiavau, va, reikėtų matyti prisėsti ir paskaičiuoti ir visus prisiminti. Va, o iš tikrųjų, tai kas link Alfredų, tai aš tik tai atsimenu tokią vieną istoriją gyvenime, irgi susijęsę su tėčiu, kuris, aš kažkaip tai, va, iš vaikystės atsimenu, kad sakė, nesvarbu, tu būsi daininkė ar ne, bet va, Traviatą tu su manim turėsi padainuoti. Ir aš kažkaip labai atsimenu irgi va, tą momentą, kai aš atvažiavau į Jerevaną dainuoti Traviatos jau su tėčiu, jau kaip ir va, tą tokį savo... ar svajonę, ar tokią pareigą įvykdyti gyvenime. Ir tada aš atsimenu, kad tėtis pasakė, va čia turbūt man Traviata susijusi su kažkokiais nesuspėjimais. Va, ir tėtis sakė, jisai dar pradėjo repetuoti ir sako, nu ne, nebegaliu aš jau šito dainuoti, balsas sunkus, aš stretos, nu kažkaip, žodžiu, jisai sakė, ne, nedainuosiu. Ir tai aš atsimenu tą tokį, va, tai va, apie kažkokį neįvykusį mano Alfredo, tai va, aš su tėčiu kaip tik neturėjau garbės padainuoti, nors labai čia tokia buvo kažkokia vat, lik ir misija. Va, tai tiek. Katerina? Prisiminiau, kad aš dar turėjau su Grigorianu spektaklį Tbilisyje. Traviatą. O Vilniuje nedainavote Traviatus? Nu, reikėjo iki Tbilisio nuvažiuoti. Taip. Tiek. Aš tai neturiu daug ko pasakyti, nes aš esu neištikima, ne? Aš, man ką padės, tai su tu ir dainuosiu. Va čia, pavyzdžiui, irgi dainuoju šį kartą du spektaklius ir kas kartą turiu skirtingą Alfredą. Ne? Va vieną kartą naujametinę naktį dainuojam su Merūnu, o paskui sausio antrą dieną su Mikeliu Spadačiniu. O paskui, nu va taip aš irgi nevedžiu knygutės, neskaičiuoju, kažkaip vat norėtųsi, bet vis laiko nėra surašyti, kiek tai ten tų Traviato dainuota, kur, bet vat nesu labai gerai organizuotas žmogus ir tikrai vat kaip asmik, nu neskaičiuojam, dar neskaičiuojam, gal paskui kada nors. Sigutė, jūsų Alfredai nemažai turėjot Alfredų. Nu, sėdžiu čia tokia visa kukly ir konservatyvi šalia va, tokių gražių, linksmų mergaičių, bet Alfredų turėjau daug. Nu, vat irgi, žinot, ta išorė labai slepia visus dalykus. Jeigu jos juokiasi, tai nereiškia, kad jos čia labai linksmas, o gal linksmiausia aš. Nu, tai va, tai buvo galbūt 11-12, taip kaip aš atmintysę suskaičiuoju. Tai pakankamai daug. Aišku, labiausiai įsimenė tie dalykai, kad aš neturėjau beveik naujų metų vakaro normalaus, nes visada reikėdavo dainuoti labai dažnai tą naujametinę Traviatą. Tik tai vienintelis toks pliusas arba tokia labai didelė atsakomybė būdavo, nes reikėdavo dažnai dainuoti su maestro Vilgirium Noreika. Tai čia tas paguosdavo tik tai. Iš tikrųjų, tai labai būdavo sunku, nes jau tokia naujametinė nuotaika. O tai koks Virgilijus Noreika Alfredas, kaip partneris, būtent kaip Alfredo? Galbūt jis tai, kai aš dainavau tada, nebuvo pačio jaunystėje iš tikrųjų brandus vyras, bet muzikinė prasme, tas muzikalumas, nu, čia nėra ką
kalbėti. Tiesiog reikia šalia jo pabūti ir sudainuoti. Ir tam tikrai. Ir pajausti, čia žodžiais nusakyti yra neįmanoma, koks tai yra. Tiesiog išgyveni kartu su neįlinė asmenybė. Ir viskas tai yra įkvėpia ir kartu įpareigoja. Ir aš galvoju, kad su kiekvienu spektakliu, su juo dainuodama, aš visada pakildavau į kažkokį tai lygį aukštesnį. Be jokios abejonės. Tai buvo mokytojas iš tikrųjų. Irena? Kadangi dainavau ilgai, tai taip pat partnerių turėjau daug. Ar čia juos vardinti? Nu, skaičiumi galite ir priblokšti. Panašiai, 11-12. Panašiai. Nes man prisideda dar jaunimo. Vaidas Višniauskas, Edgaras Montvidas, Merūnas Vitulskis, Edmundas Eilius. Vienu žodžiu, labai daug Alfredų. Ir Violeta truputį būna kitokia, kai kitoks Alfredas. Jinai būna labai priklausoma nuo partnerių, nuo santykio, nuo charakterio, nuo balso tipo. Aišku, neteko man tik koncertuoti, teko su maestro Noreika, bet aš manau, kad mes tikrai kaip Saturnas ir Marsas, man būtų tikrai labai sudėtinga su juo dainuoti. Labai stipri asmenybė, labai stiprus žmogus ir vienu žodžiu, šimtmečio tenoras. Tai vat. Mes turėtumėm nors trumpai paliesti dar tokį personažą kaip Žermonas. Žermonas yra tėtis, kuris gelbsti savo sūnų, kuris maldauja Violetos jį paleisti, bet kai pagalvoji, kai pradedi gilintis į... Aha, mums čia visoka jau. Kai pradedi gilintis į Žermono personažą, ar jums nekilo mintis, kad Žermonas yra tarsi ir šiek tiek varžovas savo sūnui? Verdis rašė šią operą, kai jam buvo 40 metų. 19 amžiuje tai buvo jau gerokai pagyvenęs vyras, tačiau vis tiek moteris ir jaunos moteris jį labai žavi. Asmik, aš čia irgi jūsų norėsiu reakcijos apie Žermoną. Ar Žermonas yra iš tikrųjų tik tais Alfredo tėtis ir rūpinasi Alfredu, ar vis dėlto Violeta jam rūpi, nes jis turbūt ją nesiki matė su tom kamelijom operos teatre. Kas yra Žermonas Violetos keli? Matot, čia vėlgi, aš labai taip nedrįstu niekada sakyti, kas yra ta Žermonas. Mes turim milijonus pastatymų, mes turim milijardą interpretacijų ir vėlgi, tai aš tikrai skirtingose pastatymuose buvau šiaip turbūt daugumoje, kiek aš buvau, Žermonas vis tiek dažniausiai būdavo ne tik Alfredo tėtis, bet kaip tik vyras, kuris greičiausiai yra buvęs su Violeta, ta prasme, jie turėjo tam tikrą savo santykį, tai ten aš manau, kad galima kapstyti labai įvairiai, galima įtraktuoti tik tai kaip tėtį, tai ten, sakau, vėlgi, čia aš manau, kad kaip mes betraktuotume, kiekvienas pastatymas jis turi, sakau, savo kažkokį priėjimą. Aš tikrai turėjau įvairių priėjimų prie Žermono. Va, bet vėlgi aš manau, kad netgi man kažkaip visada buvo turbūt artimesnė koncepcija to, kad visgi Žermonas ir Violeta, jie turi kažkokį tai tokį, nu, netgi gal vos ne amžiaus panašumą. Aš nežinau, man Violeta niekada nebuvo jauna mergaitė, man visada visgi labiau netgi jinai tokia, vis tiek, net jeigu yra jauno amžiaus, vis tiek tai yra moteris su patirtim. Ir kažkaip sakau, tas santykis su Žermonu man jisai toksai biškelį visada atrodė artimesnis negu tiesiog su tėčiu, kuris ateina vieną kartą ir pirmą kartą mato ir sako, palik mano sūnų. Tai va, tai kažkaip, o į Žermonu kažkaip, va, kaip bebūtų keista, aš turbūt netgi labiau atsimenu kažkokius tokius ypatingus momentus, tai be abejo, kad aš atsimenu pirmąjį savo Žermoną, tai buvo Vytautas Juozapaitis. Ir kuris be abejo irgi labai stipri asmenybė ir aš atsimenu, kad aš jo labai bijojau. Tikrai. Nu ne, profesorius, aš nežinau, ar jis tuo metu buvo profesorius, gal ir buvo, ne dėl to, šiaip. Žermonas buvo. Aš jo bijojau.
Va, o ir kažkaip tai man dar įgojo be abejo, vat, Samson Iziumov. Ten buvo visai kita istorija, ten kaip tik... Irgi tai buvo žmogus, kuris, nu, atrodo, kad jisai mane nešė visus spektaklius, nes tai buvo toks didelis palaikymas ir be abejo aktorius, jisai yra toks, kur sakau, man iki šiol aš atsimenu jo akis ir mes, aišku, be abejo daugiau dirbėsim, ne tik Traviatoje, tai vat kažkaip tai vat tokie labiausiai atsiminimai. Nu, kuri dar Violeta turi savo ypatingą žermoną? Kaip personažą, tai žinokit, aš gal ir pykčiau ant jo, nes čia kaip ir dėl jo kalties neįvyko pratesimo ir tos laimingos meilės. Mūsų pastatyme ten transformavosi jo jausmai Violetai, nes antram veiksme, kaip jis ateina ir smergdamas ją, ir ne tai, kad prašydamas, nu, reikalaudamas tiesiog, palikti, reiškia, sūnų dėl jo vaikų, dėl sūnaus ir taip toliau. Tai ir Violeta, nu, jinai geros širdies, geros dūšios, kilni iš tikrųjų savo vidum, ir jinai sutinka paukoti, sagrificijo, jinai paukojo tą meilę. Va, o ketvirtam veiksme, kada jau buvo, nu, tas pabaiga neišvengiama ir tėvas suprato vis tik, ką jisai padarė. Tada jis bandė tą situaciją pataisyti ir pranešė Alfredui ir papasakojo iš tikrųjų, kaip buvo. Iš tikrųjų, kad jinai paliko jį ne dėl kito vyro ar kitų kažkokių, tai bet dėl šito dalyko. Tai tada jisai jau, aišku, ir dar antra veiksme, Violeta, dainuodama su juo duetą, sako, apkaibinkit mane dabar kaip tėtį. Vat iš tikrųjų, vat šito vieto, tai net jau ašarą ten jau gali braukti ir vat čia gumbulas, kaip Sigutė sako. Suprantat, nes galbūt jinai ir pati neturėjo to tėčio, kodėl jinai pasirinko aplamai tą kelią. Tais laikais būdavo iš tikrųjų nu, skurdas ir taip toliau, arba taip aukštai arba taip žemai, tai vat laikotarpis, tai tiek. Na, gerai, žinot, aš šitų žermonų turėjau daugiau negu Alfredų, nes aš ir muzikiniam teatre Kaune turėjau, ir Gediminas Šmitas buvo, ir Vytautas Blažys, bet dabar galim pafantazuoti, kas tas žermonas, tiesiog imkim pafantazuokim, kas buvo Violeta prieš pakylant uždangai, kur jinai buvo? O gal būtent žermonas iš kažkokio tarpuvartės viešnamio ją ir atvedė į tą Demimondo pasaulį? O galim tai pafantazuoti, kodėlgi ne. Čia buvo tokios mintys, kad o gal. Tai taip, kad čia, žinot, įdomi ta Traviata, labai įdomi, čia galima apie ją kalbėti, disertaciją rašyti. Galbūt žermonas išlaiko kažkokią kitą Traviatą kituose namuose, kituose salonuose. Taigi, Irutė dar pasirengusis. Aš čia jau Verdi ir Diuma reikalai. Kas ten kai buvo, kas ten kur atvedė, bet žermonas pats nuostabiausias, tai Vytautas Juozapaitis, su kuriuo man teko dainuoti, garbė, didžiulė garbė. Tai irgi tokių nuomonių gali būti, tai aš kai turėjau tokius klasikinius žermonus su labai puikiais balsais, Vasilevskis, Kaniava, Markauskas, nuostabus baritonai. Tai staiga, aš atsimenu tą momentą, kai pirmą kartą Juozapaitis išėjo į sceną ir mes buvom, reiškia, toj sudėti tą vakarą. Tai man pirmas įspūdis, ar jūs, madama Valerija, jisai klausė, su tokia arogancija ir toks pasipūtęs, tai aš taip į jį pažiūrėjau, kad jis užmiršo žodžius. Tai va, tai vienam jisai yra kažkoks toks, o man jisai buvo šalia tų tokių stabilių, tokių vyriškų žermonų, pasipūtęs, arogantiškas. Ir aš galvoju, tu čia man parėkausi. Nu tai va, toks įspūdis apie tą patį žmogų. O aš galėčiau pridurti tik tai, kad man kaip Katerinai Violetai labai, būtent va, ta tema, kad...
tėvas mano mylimo vyro atėjo paprašyti, kad aš jį palikčiau, iki šiol, žinokit, man labai sunku, nes aš kaip Katerina, aš nebūčiau palikus mylimo vyro, aš, nu, ką tu man čia, kokius argumentus tu man čia nesiūlyk, aš žinau, kad mano gyvenimas yra trumpas ir mano gyvenimo kredo yra gyventi šiandien ir gyventi gražiai ir niek, aišku, nedaryti niekam blogio, bet naudotis gyvenimu, nes yra toksai trumpas tas gyvenimas. Bet vat kaip Violeta pasakė, kad gal tas žermonas atvedė, gal jie turi praeiti, vat čia gal man tikrai ateičiai galėtų padėti. O šiaip galiu pridurti, kad nuo žermono irgi, kadangi labai daug scenų su tėčiu yra, ir vat aš labai prisimenu tavo Traviatą, man net kamštis toksai gerkliai ir ašaros akise stovėjo, ant kiek chimija tarp jūsų ir tas duetas, kaip gerai buvo išdainuotas, kad, nu, žinokit, jeigu netinka žermonas su Violeta, nu, nebus to spaudimo ir nebus tos magijos, kodėl Violeta visgi, nu, tas spaudimas turėtų būti, kodėl va, dvi stiprios asmenybės ir kaip jisai jai sako, nesidraskydamas, ją spaudžia ir spaudžia su savo, kaip, jeigu apie Aleksą šnekėjom, ne, va, tokio tipo žmogus, kuris tik su savo charizma ir energija, nešnekant daug, gali paveikti kitą stiprią asmenybę. Kągi, mielosios Violetos, vakaras baigėsi, laikas bėga greitai. Labai jums ačiū, tiesiog, kad jums viskas klostytųsi, kad būtų taip 2022 klostytųsi taip, kaip jūs svajojate. To, ko jūs iš tų metų tikitės, tegu Violeta kažkur iš aukštai jūs tuo ir apdovanoja. Taigi, te gyvuoja Violetos, Traviatos mums niekada nebus per daug. Ačiū visiems, laimingų metų. Pakelkime taurę linksmybės ir spauskim karštai prie mūsų. Ir budžėvonas į nebija boruta. Ir vėl nelaučiai išradyti, kai sušitą